Sveiki ir ačiū, kad prisijungė į Paulius Team kanalą lietuviškai. Ir šiandieną mes žaidžiam kūnų krūvą lietuviškai. Tik aš čia pirmiausia, tai čia yra tokia kaip ir kopija nuo angliško mepo, tik čia viskas yra taip pat, čia yra lietuviškai. Ir kaip čia suprantu, čia turėtų būti vėjavaitis. Tai einam į čestą pažiūrėti. Perskaityti. Tai vat. Sveiki, pristatau jums Pillar of Bodies Lithuania Edit, kitaip kūnų krūva lietuviškai. Šioje krūvoje yra 28 kūnai, tarp jų 27 jums visiems. Daugiau ar mažiau žinomi youtuberiai, taip pat mano kūnas. Jūsų užduotis juos visus ištyrinėti ir atpažinti taisyklę. Žaisti ant easy plus survival režimų. Sėkmės. Ant easy. Plus, mes žaisim on. Normal. Just chill. Siem lovą, bet aš iš kažkur gavau žuliavus, tai tikrai nučytas. Nučyt. Tai va. Ir... Ir čarnas! Tai gerai. Ir, nu, tai va, dabar galim eit šiek tiek pa išlikinį. Nu, tai... Tiesiog reik medžių pirmą. Tai jo, kertam. Jo, čia kaip suprantu, dar mepas nėra pilnai baigtas, nes, nu, aš šitą mepą sužinojau iš neaukšlio video, nes tai pamačiau, kūnų kūla, galvoju, pasižiūrėkim kažką per video. Ir jo. Vėjams! Oh my god! Tikrai labai panašu. Taip, dabar kerpa medį. Tikrai labai neįdomu. Ir jo, šitam išlikimo mepe, tai kaip suprantu, bus labai daug serijų turėtų būti, nes čia yra 24 lietuvių youtuberių galvos. Jo, šiandien aplankyti turim dvi galvos, man taip galvoju. Nu čia vėjas. Tai va, galime eiti ant kitų youtuberių. Tai galime eiti ant, nežinau ko, galime eiti pažiūrėti. Čia yra Minecraft Lithuania, arba kitaip Pro Mineslip. Šlik. Tai jo. Galim pasikas čia. Nes kaip čia suprantu, nėra įkritimų. Būna visų normalių žmonių galvose. Dabar dar neinam, dabar einam pakvieti kitur. O dar čia yra. Čia jau garantuoju bus į car. Arba, ai ne, čia yra tas. O, velnės, atsiprašau. Čia yra... Čia yra... Pala, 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 kažiai kaip šaukštų plonkus. Net pažiūrėšku. Ai, pasakysiu, kas čia yra. O gal jie nelabai. O, nu. Iron Man aš čia. Jep. Ai, tikrai. Beprūk. Išvadins dibilų komentaras. Dibilų. Tai vat. Tai vat, nežinau. Iron Man aš. Tai jo, bet kai gerai. Čia tai gerai jis įvoja. O, my god. Filmuoju. Tu? Jop. Na. Nu, tai ką aš tu gali kalbėti, čia netrukdai. Tai va, mes dabar atspėję, ką žaidžiam. Minecraft'ą? Tai lošiu Minecraft'ą ir žaidžiam lietuvišką, žinai, Pillar of Bodies mapą. Nelabai.
Tai čia padarė iš lietuviškų, gal iš lietuvių, kaip jie ten, iš lietuvių žymių youtuberių, nelabai žymių youtuberių galvų. Šniokšlis! Šniokšlis! A! A! Skeletonas! Šniokšlis! Checkpoint, please! No, motherfucker! Gal norės patuoj tuos ką nors? Jo, bet man reikės kažkų. Kelenta. Tai pus 3. Tai aš čia greit baigsiu, jau 5 minutės praėjo. Žaidžiam, kebra. Įbdėjau. Čia mat, nu iš tikrųjų nebėgsiu. Ką? Ką? Nu čia yra toks padarytas, kaip čia kažkoks gaidys. Kai miršti neprarandi itemą. Opa. Tai va, tai jeigu kas norės šito mapo linko atsisiųsti, tai jūs žiūrėkite za kanalą arba kitaip šniokšlys. Tikrai visi žino, kas yra šniokšlys. Aš nežinau. Nežinai, kas yra šniokšlys? Žinau, čia paprikauju. Emharija! Blė. Nesikei, filmuoju. Tai va, čia yra MK Arijos veidas. Ir čia tipo Terraria. Oh my god. Tilbo? Lech. Ir kaip suprantu, čia galim pasimt maisto, nes mums maisto tikrai prireiks, kad mes nesufeilintumėm ir nenumirtumėm savo survival žaidime. Ir palaukti. Tai jo. Aš žinau tokį žiaurį gerą servą, tai dabar mėginsiu, ar jis premijų, ar ne premijų, tai ten karočia toksai kaip survival panašiai, bet įdomu. Labai, labai gerai paaiškinai. Jo, supratau, aš ir pats nelabai supratau. Nu čia paprikolais, bet toksai neblogas yra servas, jeigu man paleis. Čia paprikolais, bet visai neblogas servas, nu tikrai labai aiškiai, Tai jau, nes aš jame dar net nesilankiau. Tai kodėl tu toks nesilankyvus? Ir šiandien per šitą epizodą aplankėm jau 3 galvas. Šniokšlyš! Nu mes prie šniokšlio jau čia bandom prisigrūti. Nu dovi skambu, nu sorry dovi, bet davai, tai... Čia tam epizodui tiek, tai pamatysime, kas bus šniokšlio galvoje, tai su jumis buvau aš, arba dabar galim pažiūrėti. Tai va, čia bus žemėlapio apžvalga, labai aišku, ir šniauklys. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video, jeigu patiko šitas video, spauskite like, prenumeruokite, komentuokite ir dzyvai kebra!